Labadiena. Čia dar vienas Markelevičiaus videoblogas ir kaip jau matėt iš pavadinimo, mes šiandien važiuojame į ralį. Tai yra Kelmės ralis arba, jeigu tiksliau, tai ralį Žemaitiją. Na ir ralį Žemaitiją bus iš 2 dienų ralis. Jis šiandien prasidės į vėlyvą popietę, į vakarą, turės naktinių greičio ruožų. Naktinius greičio ruožus mes nulėksim pasifilmuoti, tik tiek, kad fotkinti juose bus sudėtinga, kadangi mano turima įranga nėra skirta naktiniam fotografavimui, neturiu aš ten tų blykščių, prožektorių ir panašios atributikos, tai manau, kad apsiribosim pafilmavimu. Nu, o kitą dieną organizatoriai dalyviam leis ilgiau pamiegoti ir prieš pietų prasidės antrosios dienos greičio ruožai, taigi toks 2 dienų ralis, 2 dienų formatas ir manau, kad bus tikrai įdomu. Nu, šiandien mūsų kelias į Kelmę yra toks, šauname dabar tiesiai į testinį greičio ruožą. Turiu nusimatęs apsilankymą 2 vietose, tai yra testinio greičio ruožo starte, kur visi dalyviai atvažiuoja, išlipa ten, pasivaikšto, gal kažką pašnekinsim, nes labai aktualus vėl yra dulkių klausimas, nes lietaus čia, kaip suprantu, vėl tam regione nebuvo, o Viekšnių ralis patys matėt, koks buvo dulkinas ir kiek ten buvo uždavinių didelių dėl dulkių. Tai vat būtent įdomu, bus po pirmųjų važiavimų, po pirmųjų bandymų testinio greičio ruožo sugrįžt prie starto ir pasikalbėt su dalyviais apie tai, kas jau dabar per situaciją greičio ruožė, kad ir bandomajam ir apskritai, ko tikisi iš šio ralio tiek rezultato, tiek dulkių prasme. Tai pradžiai mes dabar duriam į testinio greičio ruožo vidurį, kažkur pasidarom nuotraukų, labai ilgai neužsigaištam, pasifilminam ir tada lekiam prie starto pasišnekėt su dalyviais. Pradžiai neturim jokių akreditacijų, jokių fotolemenių, nieko, todėl kad spaudos centras atsidaro tik tai 16 valandą. Tai ką, tai pradžiai mes dabar turime nuo 11 iki 1 testinį greičio ruožą ir paskui mes turime kelią į akreditacijų punktą, o paskui jau papasakosiu, ką ir kaip darysim. Tai vėlgi iš vakaro pasidėliojau labai nemažą planą, susistrategavau kur, kada, kaip būsim, ką veiksim ir dar vienas įdomus dalykas, tai šitame ralyje kartu vyksta ir orientacinės moterų varžybos damų ralį ir damų ralį važiuoja mūsų komanda, tai yra mano žmona Rūta ir jos draugė Sandra Regimanto žmona. Tai va spontaniškai visiškai vakar tik tai sumastė, kad blemba, gal davai varom, greitai užregistravom, matai paskutinės nakties projektas, net mašinas šaurėso salono nebeprašėm savo, imsim RAV 4 ir panus varys. Tai va merginų startas numatytas yra šeštadienį. Tai vat šiandien aš čia vienas tuose Kelmės apylinkėse būsiu, o paskui šeštadienį prisijungs ir merginos, gal pasitiksiu jas ryte, aišku, jos paskui lėks ten savo maršrutais ir gal vakare tada susitiksim. Tai va, tai preliminarus planas toks, o kai bus, pamatysim. Tai tikiuosi, kad patiksim šis siužetas, stengsiuos parodyti dar kažką, ko gal dar nerodžiau. Tai va, tai keliaujam į Kelmę, liko nei daug, nei mažai, 100 km. Kaip galim žinot, kad važiuojam teisingu keliu link Kelmės? O va šitaip. Susitinkam sportinį automobilį. Nu ką, tvarėm pagal navigaciją ten, kur turim važiuot. O čia yra ūkininkų laukai. Radau tą keliuką pagal navigaciją. Rodė navigacija, kad ten pamiškė galima pravažiuoti iki greičio ruožo vidurio nuo Žviklių kaimo pusės. Ir va parodysiu, kaip atrodo tas keliukas, kuris dabar veda va taip va per pasėlius, tai nevandalinsim, kaip sakoma, kad jau nepaėjo, tai nepaėjo. Tokia ta ralio geografija ir jeigu už žemėlapio rodo keliuką, tai nebūtinai reiškia, kad tas keliukas bus tinkamas pravažiuotai. Tai va štaip navigacija, kur siūlė sukti. Nu tai kur tu čia nusuksi? Nu visgi gal ir gausiasi greičio ruožą įlysti iš kitos pusės. Pažiūrėjau tą Žvikliai, Žvikai, koks ten kaimas ant navigacijos, išsimečiau, kad nuo Kelmės užsukus į tą pusę kažkokia gatvelė liktai viena yra iš per kažkokius sodus ar. Tai va, tai pagal laiką kaip ir spėjam nuvažiuoti dar ten ir jeigu net ir ten nespėtume, nu ta prasme nepasitvirtintų mūsų planas, kad ten fotkinti, dar spėtume ir prie starto, tai bandom, nu, bandom, viskas čia gerai. Varėm ir atvarėm, žiūrim jau pievai primėti tą mašiną, a viskas aišku, kodėl? Nesgi pėsčiųjų tiltas. Tokia didžio upelis, kad jo net nesimatant ant žemėlapio. Nu žodžiu, parkuojame čia pievą į tą mašiną, paliekam ir eisim peškom, nieko nepadarys. Nu tai ką, laida apie žūklę tada. Va, tuo žiam
iki čia. Nu ir dabar keli šimtus metrų teks paėti iki testinio greičio ruožą. Labą dieną. Nu va, jau tolumoji dulka dulkės. Jau vietiniai žiūrovai renkasi prie namų. Baigiam atklibinkščiuoti. Ką, atlikė gedrelis, panevežioks mūsų. Ne, ne. Apmelavom, padėkims atvažiavo. Aišku, jie čia šikdauna nebūtinai važiuoja taip, kaip pagal numerčių. Nori važiuoja, nori ne, nori vėliau atvažiuoja. Tai, tai gedrelis, kai sako, visą laiką narytą neatsikėliau. Greičiausiai dar neprabūti, sustryžom, dar tik sumuštekas iš protys daužą. Nieko, atvažiuos vis tiek. Vėdai kamą gerai. Vėdai Mad Max filmavimo aikštelės pabėgis modelis. Bet nemirtinga, aš nežinau, kiek metrų ali fotkin, tiek in važiuoja. 10 daugiau gal. Šiek tiek testinio greičio ruožą čia iš vidurio. Varom į greičio ruožą startą. Pasižiūrėsim, kas ten gero. Pakalbėsim su dalyviais, kurie pravažiuos vieną kartą, stos prie starto antrą kartą. Paklausim, kaip danga, kaip dulka, kaip nedulka. Tai vėjas šiandien, kadangi nemažas, tikrai bus geriau negu buvo Vykšniuose. Tai va, tai viso. Varom atgal per tą patį tiltą. Susirandam pievą į savo mašiną. Ir varom į startą. Nu, ponės, ar patinka ralis? Labai. Patinka? Atėjau mamą arčiau vesti žiūrėti. Jo, jo, žinokit. Per toli žiūr. Jo, jo, bet labai gražu, geri vaizdai, žinokit. Nu, kur čia nepatiks mano tėviški. Jo, tai va, tiesi, naisit greičio ruožas, iš kartai pamatysit gražumus. Nu, kaina. Laimingai? Nu va, žmonės laimingi, linksmi, kad ralis atkeliavo į jų kraštą. Nėra taip, kad o, čia laksta mums dulka palangės, čia langas iš mūsų šiltams išdaužys. Nu ir išdaužys, nu ir nuskristas jiems akmenuks, kur nors langa. Nu, nu ir pasikeisim tą langą. Tai va, bet iš esmės tai žmonės, kiek sutikau, visi patenkinti, pasilgė ralė čia Kelmės apylinkėse. Žodžiu, nuotaika super, oras super, viskas faina, mes varom į startą. Tai va, tokiais keliais mums tenka važiuoti iki greičio ruožo. Prisistato, taigi kelias yra, taigi kas ant kelio stato. Nu va, tai per krūmus ir šniuojam automobilių kėbulus. Lenkas, viskas aišku, kas čia tvarkos nesuprant. Atkeliavom ir į testinio greičio ruožio startą. Vėjas labai didelis. Kalbėti su sportininkais gal bus sunku, bet per tą paraloną, man atrodo, turėtų gerai būti. Turėtų girdėtis. Labą dieną. Labas. Labą dieną. Labą dieną. Jau važiavot?
Dar nevažiavom, pirmas bandymas. Pirmas blynus bus, pirmas bandymas. Nu, kaip su dulkėm reikalų, gal mažiau bus, vėjas didelis. Jo. Kas automobilių papraeitą etapą darėt, nedarėt, viskas gerai buvo? Viskas gerai, tą patį biškį viską peržiūrėjo, kažką patobulino čiučiut, tai... bet realiai tas pats viskas. Tai dabar koks receptas pagauti Tamašauską? Nu, bent jau įkast. Jo. Pabandysim. Bandysit? Aišku. Gerai, žurnaliai. Vladas Jurkevičius, Aisvydas Paliukėnas. Nu, čia žiūrėsim. Prie starto Martynas, Samsonas, Ervinas, Nitkas. Bus gražu. Čia vaizdelis, kaip per kompą pasidarius per Koliną Makrėjų tą, kur vaizdas toksai truputį iš viršaus. Jo, jo, Kolin Makrėjų vaizdas. Penkias sekundės iki starto. Kur purva saugiai pas Hebra? Nestosiu už mašinas, nes blemba apšers akmenim. Steponavičių su Dovidu Ketvirčiu praeitame etape Mažeikėse labai gerai važiavo šitoje N5 klasėje, lyderiavo ilgą laiką, nors ten atotrukiai ir nebuvo dideli, kova buvo tikrai graži, bet sugedo tada, atrodo, pavarų dėžė, man atrodo, šitai fiestai. Bandys iš to atsigrėpti Rokas, tikrai gražus automobilis, labai piktai važiuoja Rokas, labai greit pagavo šitą automobilio vairavimą, tai manau, kad tikrai geras rezultatas, jeigu ne kažkokie gedimai, bus kelmės rally. Ja visada pildo teisėjai ir aš gal per žurnalistų ralį, kai pats važiuosiu tam ralį su laiko korta, per žurnalistų ralį gal padarysiu šio kitokį irgi informacinį explainerį, kas yra laiko korta, kaip jį pildoma, kas su jie daroma ir panašiai. Tai va, tai kelio knyga, laiko korta yra tie atributai, apie kuriuos bus galima papasakoti šiek tiek daugiau. Labą dieną, langai, elektra, viskas faina, kaip jūs nusiteikia? Nu, bandom, viskas gerai, pirmą kartą ar važiuojat, ar jau važiuojat, pirmą, ne? Šiaip gerai, vėjas didelis, o laukų nupučia tas dulkės labai gerai, tai... Tai per laukus važiavom, jeigu vėjas niekur nedings, tai viskas ok bus. Supratau, nu ką, ready to go? Ready, iki. Kai manai nukentėsiu, ar ne? Davai nukenčiam dviese. Nukenčiam dviese. Dabar dar keliaukim čia prieš srovę, kur važiuoja, atvažinėja antriesiam savo bandymams dalyviai. Tai va, pasikalbinsim vieną kitą, paklausim, kaip su dulkėm reikalai. Va čia labai faina Audi. Braliukas iš Latvijos. O čia, kur sakiau, Tėmų Asunma, Suomis, kuris testuoja čia Mindaugo varžos Ford Fiesta. Jūs galim su Tėmų gal irgi pasikalbėti, jeigu pavyks dar į kažkur sutikti, kaip tie įspūdžiai iš tos Fiestos.
Mindaugo Varžos rankų darbo mašinas, kaip sako, tikra lietuviška mašina, nes Mindė sakė, kiek galėjom, naudojom lietuviškus komponentus. Nu, tai ką, tai kaip tas pirmas pravažiavimas, shakedown'o, kokie įspūdžiai? Nežinau, viskas ok, šiaip gan greita tokia trasa su daug, ten aštuonetų, staigių, šiaip viskas tokia, prasijūrinti, viskas gerai. Kas ten per medžioklę vyksta? Greitai bando nušauti. Jo. Kaip su dulkiam klausimai, čia pagrindinis toks klaustukas? Man atrodo, nes šiaip vėjukas yra visur, tai toks iš tikrųjų neturėtų būti problemų. Į vakarą ne viet, kad stos tas vėjas, o tada reikalai? Nu, naktį, jeigu nustoti, tai būtų įdomu, nes jeigu ten naktį nevažiuoti, ten į stulpą įvažiuoti, ten dulkių reikėtų, tai malonu nebūtų. Va, žiūrėk, tą driveris išvažiuoja be tavis. Nu ką, pasimatysim. Jo, iki. Iki. Nu ką, turime čia dar vieną Hyundai N5 automobilį ir čia Tomas Šmagarys. Labą dieną. Sveiki. Nu, kaip jūs gyvi? Gerai. Kaip tie pirmieji prasivažiavimai, įvažiavot iki kokį? Ne, dabar bandysim. Dirba. Supratau. Kas praeitame etape su jūsų automobiliu atsitiko, kad teko pasitraukti? Techninis gedimas, iš tikrųjų, tai turbūt nulūžo škyvas, tuo pasakojas dirželis sugadino generatoriaus ir tiesiog nutrūko ir pakeisti nebuvo galimybės. Tiesiog sustojom, taip jau. Tai viską dabar susitvarkėt ir su nauja jėga? Nu, bandysim. Tikiuosi, nepaves automobilis. O šiaip tai gerai nusiteikia, oras pasakiškas. Mes tai labiausiai tikimės tos gražios kovos, kuri ir tada buvo N5 kategorijoje praeitam rally, ten kai sekundžių reikalas viskas buvo. Tai. Tikimės, kad ir šį kartą lygiai taip pat gražu bus. Tikimės. Nu ką, gerą vėją. Ačiū. Iki. Nu, va čia Rokas Steponavičius su Dovidu Ketvirčiu. Pakalbėkim su jais. Labą dieną, vyrukai. Sveik. Nu, spėjot sušilt? Jo, šiek tiek apšilom. Kaip greičio ruožas? Nu, viskas gerai. Iš tikrųjų yra ir greita atkarpa, ir posūkio aštriųjų. Nu, viskas yra. Kaip danga? Slidu, kažkaip slidu. Gal ne palaidas, tas toksai žvyriukas, nežinau. Sustat. Jo, tų akmenų tokių palaidų matosi. Jo, tai vat greičiausia tas ir duoda tokį, žinai, posūkis, dar kaip posūkis, jinai tokia plaukia, bet stabdyme sunku man šiek tiek atsirinkti stabdymo tašką. Supratau. Praeitose varžybose kas įvyko su automobiliu, kad taip gerai važiavot ir teko pasitraukti? Turbinos ten problemą turėjom, tai tiesiog, bet po tos problemos, nu ten ir daugiau tada reikalų, tai tiesiog. Atsistatėm, bandom vėl. Bet iki iškritimo, tai ten tempas buvo, nu, labai, kažkaip tau greit labai prilipo tas automobilis panašu. Iš tikrųjų, žinok, jeigu atvirai, tai tempas, nu, jisai pirmą dieną, aišku, ten tos dulkės pakišo koją, nenorėjom rizikuoti po Ispanijos avarijos, nu, nenorėjom to pakartoti, tiesiog nerizikavom. Antrą dieną sakom, nu, arba dabar turi grįžti į tą ritmą ir žiūrėti, ar galim kapotis, ar tiesiog palikti. Bet mes turėjom, ne problema, iš tikrųjų, mūsų mašinos modelis yra vienas iš, nu, pavadinkim, senos generacijos, tai tiesiog mes neturėjom tokį galingumo, ką turėjo kiti kolegos, o vėkšnių greičio ruožai, jie vis tiek šiek tiek susiję yra su tuo, tai dabar va čia šiek tiek žiūriu, kad, nu, tempas yra viskas. Čia bus keliami tokie labiau darbiniai, susukti, užsukti. Jo, nu, tai yra visko, bet ta prasme yra ir to, ko tai mašinai reikia, tai fainai, bus smagu. Nu ką, stebėsim rezultatą. Iki. Nu va, vėl grįžtam pas Sauliuką. Lab, Sauliukai. Lab. Na, spėjot sušilt. Ką? Spėjot sušilt. Spėjom, jo. Kaip ruožas? Toks gerai apšilimui, pats tas. Neilgas, bet davė abis pavairuoti. Davė, yra ir stačių posūkių, ir greitų, ir tokių stenogramos reik paklausyti. Supratau, tai. Kaip automobilis klauso, viskas gerai? Ledas. Labai tai, gerai viskas. Ką, tai ko galima tikėtis iš šio ralio? Ko galima tikėtis? Nebūklų. Pradžiu tai naktinė labai laukiu. Senai nevažiavęs ir kažkas naujo. Kad tik vėjas naktį nenurimtų. Ir tikiuosi, kad nebus dulkių. Ir tada tai gerai pasilinks. Nu, šturmans, kaip gims? Ok, nu ką, lėkit dar kartą. Iki. Nu ką, tai mūsų misija iš testinio greičio ruožo yra baigta. Viską pasidarėm, ką reikėjo, tai dabar keliausim į spaudos centrą, kuris atsidaro nuo 4, tai realiai mes dar turim 4 valandas gražaus laiko, tai jaučiu, kad reikės susimesti shakedown'o nuotraukas testinio greičio ruožo. Ar video pasikarpysiu, nežinau, nes čia nelabai daug ką prisifilmau, nelabai daug ką ir karpytis. Greičiausiai, kad gal tiesiog važiuosiu, nusipirksiu kažką užkast, kad turėt vakarui nakčiai.
atsigerti ir ką, ir pablūdinsim. Pablūdinsim po dalyvių parką, pasimsim lemenę ir viskas. Ir paskui važiuosim įsikūrinėti pirmą greičio ruožą, kuris prasidės vakarop. Puikiai. Gerai. Jau pravažiavę testinį? Dabar važiuojam. Važiuojam testinį, užmiršom GPS'ą, grįžom. Ai, bet GPS'ą taip neįdomu, ne rezultatai. Nu, nežinau. Gali užfiksuot laiką bus kai. Nu, davai, bernai, gazuokit. Yeah. Eik fotografuok. Gerai. Topas. Nespės. E-krosas, jo. Egidijus, mūsų krosai, kurie estai E-raidę dadėjom prie autokrosą. Mes vieną Egidijų žinom irgi. Tik vieną? Aš daugiau? Nu, kaip Martynai paskui prasivažiavot testinį greičio ruožą, kiek kartų lėkėt? Tris. Tris, ane? Kas gavosi? Rezultatų dar nespėjau net apžiūrėt. Jaunas, kol jaunas. Bai. Kaip, kaip su dulkiam reikalai? Aš ne, man tai nebuvo. Net netrukdė, ne? Supratau. Ne, panašu, kad jau čia yra. Vėjas man blogas. Supratau, ką po praeito ralio kažką tai su automobiliu dar tobulinat, tvarkėt, darėt, ruošėt? Dulkės nuplovėt. Nu šiaip darė, bet daugiau su temperatūra, kokia nors dar su kažkuo. Šiaip viskas kaip ir sureguliuot. A, kaip tau Kelmės greičio ruožai šitie, kur jau, kaip sakau, tokie, kad nu nebe vėkšnių 100, 200, 300 tiesiai? Ja, bet veikšnių dar buvo kažkas biški nauja tokia, žinai. O čia viskas važiuota? Formulė vienas bus. Bet tai gal vis tiek pakeitinėja, pasukinėja kažką, tai iš atvinties varysi viską? Ne, man tai aš mažiausiai gal ir žinau čia tuos dopus, žinai, iš tikrųjų. Bet man labiau patinka, kai būna kažkas tai tokia, kur reikia daugiau klausyti, arba daugiau darbo įdėti susirašymas ten, kas yra labiau toks. Ralis, žinai. Aišku, kad ir žinai, tos greičio ruožus vis tiek reikia susirašyti gerai viskas, ne taip paprastai. Naktiniai, kaip tau pačiam, jie tinka, netinka, limpa, man nelimpa? Viskas, tai viskas tau tinka. Galit mane pirmo statyti, antro, ketvirto, dešimto. Vėžiai, provėžiai. Dešimto galit statyti, man viskas tinka, man šis nėra problemų. Naktį, galim iš jūs visą naktį važiuoti. Dulkėse. Paprastas žmogus, Martynas, jam tik daug važiuoti, nesvarbu. Tai aišku, kur... dar susirinkam. Pratau, teisingai, nu ką? Žiūrėkai. Ką čia turim parašytą? Neišmintinga, bijoti to, kas neišvengiama. Neišvengiama yra kas? Tas, kas kiekvienas savo susigalvoja, kiekvienas ko bijo. Pratau. Nes čia visi kovoja su kažko, iš tikrųjų visi kovoja, kiekvienas su savo baimėm. Teisingai. Ir prisigalvoja paskui žmonės visokio, žinai, pasiteisinimų. Dažniausiai taip viskas yra. Su savim pirmą reikia sustvarkyti, o ne žiūrėti, kur ten kas, kur tą mašiną važiuoja. O kaip tavo sveikatos atsistatė po to, kaip sakėjai, vat, po to visų labai, labai orientacija buvo vestibulerinis sutrikęs ir kas sakė, kad tu net su gatvinė mašina sunku buvo važiuoti, jau viskas dabar tvarko šitos pusės? Grįžai ant bėgių. 9.5%, 9% gerai. Yra dar likę toks, kartais užtampa taip. Mm. Bet sakyčiau, gyventi tikrai galima. Vieną ausim negirdžiu, bet pasidariau tokias ausinės, kaip formulė vienas. Tai ausiai įsikišo, tai kaip ir su garsu problemų nėra liktai. O koordinacija irgi sakyčiau, kad pusę velnio iš tikrųjų. Na, bet važiuot matom baisinė trukdė. Tai jeigu baisugi, tai biškiai užsimerkiam posūkio. Supratau. Gerai, Marčiau. Taip čia ir pasakė, užsimerkė. Ir lėkinė. Užsimerkė už posūkį. Okei, pasimatysim kur nors trasoj prie trasos greičio ruožę. Iki. Tai va, čia buvo Martynas Samsonas, greičiausias driveris praeitam etape vėkšniuose. Pirmo etapo nugalėtojas. Ir, kaip sakau, senas geras mūsų bičiulis, kuris visada neieška žodžio kišeniai, tik reikia mokėti paklausti. Tai va, tai kaip ir sakiau, mes dalyvių parke čia kol kas daug reikalų neturim, nes aplėkę shakedowną, pasifotkinę, grįžom dabar čia, tuo metu kiti dalyviai išlėkė į testinį greičio ruožą. Tai mes dabar, kadangi turim dar laiko iki lėmerių pasiemimo, varom į krautuvėlę, ką nors nusipirksim. Nu va, ką mes čia gerą pripiškinom shakedown'e. Visokių tai nuotraukėlių, va čia buvo greičio ruožas, o va čia kur keliavom prie starto. Va, labai faina nuotrauka gavas.
Tai va, tai užsukom į krautuvę, nusipirkom vandens, bulkos ir bišrainės ir biškių užkandom, susimėtėm nuotraukas ir dabar laukiam. Laukti mum liko dar 3 valandas iki Brest centro atidarymo. Aš su mėlnu ir būčiu lėmenę iš anksto pasiėmęs, jeigu būtų buvę galima, ir varis jau greičio ruožą. Gal greičio ruožą pravažiuot kokio įsikurt, kokio įdomesnėje vietoj. Na, aišku, mūsų planas tai vis tiek bus lysti greičio ruožą iš šono, neužsidaryti jame, nes šiandien planuojam pamatyti 3 greičio ruožus. Tai va, tai kol kas tiek, vis dar laukiam. Spaudos centrą prižiūri Valdukas. Labas, Valdukai! Labai kaip gyvas? Gyvas kaip ir visi. Atlėkiai pasidulkinti žvirkeliukan. Aš inteligentas galiu bevaryti tas dulkes, dulkintis. Valdukas yra mūsų foto įrangas distributorius ilgamėtis. Mes visą laiką iš jo perkam atsinaujinimų įrangą. Canon ministras, tarp kitą, kas ieškot Canon objektyvo ar kėbulo ar dar kažko, va. Valdukas, jūsų paslaugoms. O mes su Valduku keliaujam pasimti foto lėmenę, nes turim gerą žinę, kad lėmenės galima pasimti biškį anksčiau negu 4 valandą, taigi turėsim daugiau laiko keliauti greičio ruožą ir susirasti vietą, a ne? Aš podiumą fotografuosiu tik. Na, kiekvien su savo interesais. Bet aš nevarysiu dulkintis. Va čia, einam. Einam čia. Matyti žmonės. Dabar galiu sveikintis? Taip. Ačiū. Antrą ralį išėlės aš gaunu numerį 07. Ką tai gali reikšti, Valdai? Vėkšniuose gavau, sakė Rončikas, 07 vakare nusimato. Kelmiai irgi mes 07 gavom. Nu super. Ledas. Geras ženklas. O, čia irgi 7 numeriukas numašnytės. O, kokia graži kortelė. Geras plastikinė. Super. O, jie nutruks. Jo, nesušlapsi, nutruks, gera kokybė. Ar dar čia bilet pastatė duot? O, kaip faina. Čia su juo kur galima eiti? Visur. Keurai. Nu ką, viskas apsiforminam, ačiū labai. Prašau. Nu ir žodžiu, sėdėjau prie centrerių, strategau, kaip aš važiuosi greičio ruožą, bet atėjo Katažina Šeinauskienė ir pasakė, kad ir kitoks plans. Tai jūs darot dar vieną rekordą? Taip, 6 rekordas Lietuvos. Tai čia bus su prisiparkavimu siauram plotė tarp dviejų automobilių. Taip. Vienas iš jų yra tavo automobilis, su kuriuo tu važiuosi ralį. Taip, aš su juo turėsiu po valandos išvažiuoti į ralį. Tai jeigu man jis sudaužys, mechanikai tikrai nespės pataisyti. Renaldui nedarniok. Tai va, o mes esam paprašyti pabūti liudininkais. Liudijau 1000 km lenktynių kelis rekordus, liudijau čia dar. Tai žodžiu. Panevėžį turbūt liūdėjai. Panevėžį liūdėjau. Taip. Žodžiu, liūdinings. Nu va, čia tas mini kuperis, su kurio bus daromas rekordas parkavimuose. Kitas automobilis. O šitas, kuris turi likti sveikis, o ne? Taip. A kur tas, kur pusė mašinas? Ten ant kampo, pažiūrėk, kaip gražiai žmonės. A jau įmontuotas? Taip. Va, tau jau, ten bus galima ir prie to nait. A čia tas BMW, kuris turi būti sveikas. Nu, mes kaip slalomo meistrai, tai galim pasižiūrėti. Ar viskas jūsų rankint vargui? Ką aš matau, tai aš matau seną, gerą mechanizmą, kai mes būdami jauni pacanai ir neturėdami hidraulinių rankinių, prasilgindom rankiną. Prasilgindom rankiną paprasto rankinio ir tampydom trosinį rankinį su ilgu prailginimu. Va. Vietoj hidraulinio mechanizmo. Čia yra klasika, tokį išradimą mes dar labai senai naudodavom. Tai va, tai mini kuperis. Labą dieną. Ar geras hidraulinis rankinis? Nėra garsesnė garso pasaulyje už per asfaltą tempiamą damkratą. Nėra. Jo. O rankinis jūsų geras. Mes tokius išradinėdavom, kai dar neįpirkdavom hidraulinį. Jo. A ką jūs čia dabar padarėt? O mes čia irgi taip bandėm su standartinio efektyvumo truputį trūksta. Labai jau reikia pampuoti raumenį. Jo. Ir prasilginat kampą pasidarėt. Jo, ir šiuo atveju neįpirkom laike hidraulinio. Nu, nes čia standartinė graži mašina. Ir šiaip ją parduoti reikės, ne? Reikės parduot, nu. Neišdraskysigi. Iš tikrųjų reikės, jeigu pavyks, kad tikrai čia koks Giedrius Notkus šiandien atsisėstų, žinai, nusifotkinsiu ir dėsiu pirmąjį skelbimą. Iškart pabrangs? Iškart pabrangs. Ranti, čia viskas sugalvot. Hidraulinė rankinė nieks nematys, ten tik 2 samariezai. Viskas tvarko. Tu atstatysim atgal ir eis kaip naujas. Bet blogiausiai, kad bus blogas Tomo. Ne, Tomas jau užtušuos. Veidą pakeisim balsą. Samarėzų nematė, viskas gerai. Tai va, tai bandysim tai ranginti. Dabar kiek bandymų sėkmingų ir nesėkmingų turėjai, kol prisišaudė tą manevras?
nesakysiu gal atvirai, nes šitai ištri, nesėkmingų buvo daugiau, bučinių į kitą mašiną irgi buvo ne vienas ir ne du. Tai va, tai šitai ištri. Jau, trin. Tai, va, ne. Tai tikslas yra į kokį plotą pataikyti, koks ten ilgis ta erdvė, kur reikės prisiparkuoti? Pradėsim nuo 5 metrų erdvės ir po to galim bus pabandyti pamažinti, ar ne, ten tą 4,95 metrai, taip sakykime, bandysim. Didžiausia bėda, kad automobilis, na, jisai į tarpą, tai ten gali į mažą įvaryti. Bet jis turi lygi greičiai atsistot su prie linijos, ar ne, su šoniniais ratais. Taip. Tai va čia va yra sudėtingiausia, kad jis gražiai atsistot. O ten tą tarpą galima jau po to bus biškį ir pamažinti. Aš kai buvau jaun statoilose, tai parkuodavus, atvarau kalų ant rankinio ir prisparkuoju prie bordiūro ir rengi gerti kavos. Kiek rado bagį? Sakiu ir buvi pakeista. Tai čia irgi. Tai ar tas rekordas jau yra kažkoks registruotas, ar čia nauja bandysi pramušti? Lietuvoje ne, Lietuvoje yra naujas, Guinnessas turi irgi daro su tokiais miniukais Guinnesso rekordus. Labai smagiai čia turbūt sukastė, visi patinka tas miniukas. Lietuvoje neturim, tai vat noriu, gal net irgi padarysiu rekordą didesniam tarpe ir noras, kad nu, kažkas pagerintų, sakytų, nu čia Šinauskas čia ką įstuoja. Aš jau sakiau, kad aš žinai, aš ten slalomist, neįkalsiu geriau. Va, to ir reikia. Taip, aš pajudysiu, o po to atsisėsiu, prikurkosiu, parodysiu, kaip reikia. Jėga, o dar labiausia, ko noriu, kad kai, jeigu aš padarysiu, tada tu įkalsi geriau ir tu ir sakysi, šeinaus, matai, atlaikyk. O va tada ir prasidės tas įdomumas. Ir centimetrais kaposi. Jo, va to milimetrų ieškosim, tai va to ir laukiu. Tai aš paliksiu tau vietą. Gerai. O, tai žodžiu, planas, vis galvojam geresnį, negu planavom šitą ralį iš namų būdami, ką mes čia darysim, tai žinokit, čia įdomiau. Tai va, tai žodžiu, laukiam pradžios ir kada vienas automobilis, antras automobilis ir ten to pusė automobilio sustos gražiai vieną liniją. Va, tai turim, kadangi laiko dar mes šiek tiek čia praeiti per dalyvių parką iki Renaldo Šeinausko rekordo, tai einam iki pačio galo, ten, kaip sakau, mažiau matytos mašinos, mažiau matyti dalyviai, tai va, tai einam pas vienus, pas kitus apsilankyti, pasišnekėti, pasižiūrėti, Altezą ralį, dar taip nemačiau iš tikrųjų. Bet, nu čia kaip Lexus, jėsas kažkas tai tokia. Tai va, tai rolinė, mašinytė. Estai prisiveža visokių gerybių. Ein per dalyvių parką ir sako tau, išinks ir ant stalo. Tu durns, aš tokis dieną naktį valgau, nesgi kai su farais dirbi, kur tu naktį pavalgys. Pats geriausias food on food. Imsim kokį nors su lašyša. Pustričių nevalgiant, tai su lašyša imsim. Va, ein per dalyvių parką, hebrytę pavaišyną. Smagu, netuščiom. Jeigu jis sakė savis talpą, jeigu panešim, tai būčiau ir panešis, bet. Ten po palapinę mėlyną stovi mėlynas baro ir Arūnas Vaičiūnas. Mūsų klubo narys, akrosas. Ką jau hebra priekin stiklą lipdat, ką jūs čia darat? Ai, lipduką, visą ką, šaunuoliai. Akrosas, va, mano kepurytė, va, viską. Viskas pasiruošę, viskas gerai? Pilnamoj. Jis sako, kortelę skirtų ne tik dar oškį. Nu, zarioma, vyriukai. Sveiki, sveiki. Nu, kaip jūs? Okei. Okay. Pasakokit, kaip pasiruošę, kaip greičio ruožai. Gerai, fainas. Susirašėt viską? Fainas. Kuriam smagiausia bus? Verta pasižiūrėti. Ilgam. Varys šiandien tuos vakarinis pirmus. Kur pašokinės, žinau, pilnai. Va, jisi pilnai? Arūns visą sako, kad tai jis pilnai, bet aš nuvaru Arūns pirmą kartą nepraeina pilnai. Aš tada išvažiuoju iš tą greičio ruožą, o kai pakartotinai važiuoti, jau tada eina pilnai. Šešta ten, pavyzdžiui, gaikė. Pasimatuoja Arūns pradžiai. Atsimatuoja, ne? Tai aš jau čia varys ant antrų greičio ruožą, kai jau dėsit pilnai. Taip. Kaip mašinėlė, kaip viskas? Ne, viskas kolkas normaliai. Dėžia dar tą pačią sutvarkę, kitą kurią. Samsonai gamina, tai bus rugpjūčio mėnesį padaryti. Supratau. Ta brangioji laukiamoji. Laukiamoji, tai tada lėksit dar smarkiau. Turėtumėm. Supratau. Šauktukų daug stenogramai pridėlioja tau, Arūnas prisakė? Truputį yra, ne? Bet kas yra įdomiausia, vietoj seniau buvo troikės, o dabar dvoikės. Tai kas čia? Tiesias ir smelgaunas. Ar ne? Rimtai aš tu sakau.
Blemba nebuvo tiek. Paėmus, palyginus sinogramas. Kitų metų, žinai, ankstesi, kur buvo prieš kelius metus. Tai blemba dabar žiūriu, kad aš ir pats stebiu, sakau, visą laiką trojkė čia, a dabar dvojkė. Bet šiaip, tu tos regionus, kad čia iki kraujo žinoms, kaip sakot, čia... Kur tu ten per tiek metų? Kiam metų atvažiuot? Žodžiu, naujien labai didelių nebus. Ne, ne. Na, gerai. Nu ką, tai kaupkitės, ruošitės, startai susitiksim kažkur, tai aš pabandysiu į amžinį, žinai, ten. Gerai, gal gaus. Gerai. Pažiūrėk, sportinė mašina, viskas kaip tikrai durelės be stoikių. Tikra subarinė. Ką dar lyga sumontuoti? GPS'ą, kad neviršytų greičio. Su jais viską būn. Būn viską. Jiem neduok GPS'ą, tai čia visur bus vietam 100, vietam 2. Vat būtų labai gerai, gal ir Samsoną pasimtų marčių. Perigonį. Jo, jo, jo. Nu ką, gerai, hebra, baigit visus darbelius ir pasimatysim greičio ruožę. Ate. Davai. Iki. Visa gera. Visa. Paliko mechaniką vienas su sumuštiniais, kaip čia ir? Jis važiavo, hebra, jau? Važiavo, tieka. Supratau. Nu ką, skanausim, vyriukai? Jim dar. Ne, aš dar nesvalgau, nu. Iki. Iki. Nu, čia žiauriai kietas bodikitas. Labą dieną. Žiauriai kieta mašina. Bodikitas superinis. Gerai atrodo. Ir rallycrossinė net panašu. Čia panašu neaukėsi dangus ir krenta lietaus lašai. Ačiū Dievui. O, labai. Ačiū Dievui, kad oras šiek tiek atvėso, vėjas gerai, kad išsilaikė. Na ir būtų dar geriau, jeigu lietaus dabar per tą valandą iki starto nušniuotų. Labą dieną. Labą dieną. Kad lietaus dar iki starto nulytų, tai būtų iš vis pasaka. Mažiau dalkėtų. Internete mačiau užvirė diskusiją, kas yra technikas ir kas yra mechanikas. Ir mes turim žmogų, kuris yra interneto pažyba, foto ir video žmogus Arnoldas. Arnoldai, tu esi technikas ar mechanikas? Technikas. Tai tada tu mum papasako, kuo skiriasi technikas nuo mechaniko? Mechanikas yra tas, kuris prižiūri automobilį. Aha. Ralėse, kaip dauguma, vis prižiūri automobilį. Mhm. Technikas yra, kuris konstruoja, priema techninius sportinius sprendimus ir sukuria mašiną. Tai yra technikas. Tai Benedikto Vanago hebra, kuri vadinama technikais, Hiluxo gal nesukūrė? Ne, bet, nu, nežinau. Man iš esmės technikas kažkaip taip gražiau skamba. Mhm. Mechanikas, aš visą gyvenimą, vis tiek, aš tiesiog buvau mechanikas, taip ir nes. Bet spaudai labai gerai ir technikas. Tai žodžiu, tas ir tas žodis tinkamas, jo, bet... Jo, jeigu taip tiesiog, kad aiškiau, tai taip, tada gaunas technikas. Supratau. Čia buvo ralio terminų pamokėlė su Arnoldu Plačeniu. Iki. Tai va, išsiaiškinam tą tokį klausimą, kuris skirba visą laiką, tai technikas ar mechanikas. Kaip sako, Benediktas Vanagas gal įvedė tą žodį technikas į ralio tą pasaulį, o vat Arnoldas išaiškino, kas yra technikas, kas yra mechanikas, tai vat, žodžiu. Ne kiekvienas mechanikas yra technikas, bet kiekvienas technikas yra mechanikas. Nu gerai, prisiprašėt. Einam pa žmogų, kuris šiandien man rodė vidurinį pirštą. Galit gal dar kartą parodyti? Žiūrėkit, koks ištinės. Oi, koks patinės. Tai dabar sunku vairuoti, sunku junginėti, kas dabar šiandien? Balituvai labai junginėjasi, įsijungia balituvai. Ai, nes visą laiką stačias? Taip, nes dar nesusilenkia. Supratau, bet... Bet gerai, kad tik pirštas stačias. Supratau, bet liets pradalytai, tai reikės su stačiu junginėti kažkaip? Nu tai praktiškai automatiniai balituvai. A, jeigu rimtai, tai kaip rankas būklė, komforto daug nėra turbūt važiuojant. Ta prasme, jeigu ten užkabini kažkur kažką, tai toks skausmas nemažas, bet nu, prasivažiavom testinį, tai realiai važiuoti manoma. Jūsų Evelina skaudžiau nukentėja negu jūsų pirštas? Nu, Evelinai ne tik pirštas, bet ir kojos, ir rankos, ir truputį nugara. Bet, nu, žiūrėsim, va, yra meistrai mūsų, auksarankiai, tai grįšim dar stipresni ir greitesni. Su naujų kėbulų? Nieks nežino. Palikim intrigą. Turime ir Dakaro driverių. Driverį turim, mašinos driverį. Labas, mašinos tik tai tavo dar nematėm. Kur ten?
Eini pro šalį, fotkin ir nematai. Tai palauk, tai ai, sumaišiau su kairė. Sumaišiau su kairė, panašias. Vaidai, tai sportinė programa tarp Dakarų pas tai ralis, ar ne? Na jo, kaip ir kalbėjau, minėjom, bandom važiuoti šitą sezoną visą. Mokinamės. Aha. Ir bandom neprarasti geros formos, kad gerai važiuotus ir Dakarė. Žiūrėk, klausimus, dabar atėjom prie tokių mašinėlių labai gražių, N5 vadinasi, nekirba pabandyti bent jau. Ne, tai aš mėginau. Biesą, ne, gal bandėjai? Buvom ir Ispanijai, buvom ir gamyklai, buvom ir Bieso biškį gazavom Fordą. Tai viskas smagu, bet laukiam vienos šio ralių naujienų, tai Mindaugo varžos. Aha, irgi įdomu, jo. Tiemasumą. Tai vat, įdomu pažiūrėti ir šoimą į laikus, kaip viskas pasiseks. Ir bus nu, tikrai įdomu. Aš manau, kad turėtų būti mašina konkurencinga greičiausiams pilotams ir greičiausiams ralio dalyjams. Tai tau formai palaikyti, ar to Evolution užtenka, sakykime, ar dar norėtųsi iš tokių modeliukų? Tai kadangi mes dar tik tais mokinamės važiuoti ralyje, tai tikrai mums dar užtenka pilnai to Mitsubishio, pilnai užtenka jo galios ir pamokom kol kas viską, kad aišku, norėtųsi važiuoti su geresnė mašina, didesnė ratų eiga, kad mažiau jausti tramplinus, mažiau saugotis, bet kol kas yra geras ir Mitsubishis. O Tomuk, šiandien tu... O, gal su GoPro, kas čia pas tai? Kažkoks apšildyt? Čia nuo tų vamžių apsaugų nuimiau biškį. Kavės ir nešniokšt. Nu, Tamel, ką mini ralio legenda? Legenda. Richard Burns ralio legenda. Jo, prisivairuoji per kompą. Girta, dabar irgi vairau. Vairavai? Kelmės vis dapelsi. Galvau, dar kelmės susirašyti. Tai šiandien ką, blaudinsi su kamerytė? Šiandien teks su kamerytė, jo. Kitą savaitgėlį blūdinsi su Evoliušu. Per priekinį stiklą, varysim. Tai tau čia irgi tie dapeliai vis žinom jau, čia susižiūrėjai visas posūkis ir vis ir būta čia. Būta, bet vėl viskas iš naujo. Nu, su tavim irgi būta čia. Ir būt, jo. Ten gal šito, ne, viskas gerai, nefilmuosim. Bet jo, viskas normaliai. Čia kalba eina apie kažkurių metų Tomuk mūsų vizitą Kryžkalnį degalinį, kai nakvojam. Kai dar parduodavo degalinėse Valentine. Planas buvo. Jo, planas buvo. Tai, o ką, su Juodupė viską pasiruošę, mašiną persižiūrėjo? Jo, viską lėksi, tai ne? Padangas pakeistas ir lėksim. Greičio ruožo prašymai pasirodys kitą savaitę, Gimžą prikalbėjo, mum pripasakojo, tai vargelio bus jums ten? Kuo daugiau vargelio, to man įdomiau. Tai labai super. Nes, tiesiai važiuoja tegu drageriai. Jo, kuo sunkiau, to ralis įdomiau. Na, gerai. Tai va. Kada į šitą mašiną, arba va, šitą mašiną? Žinai, pirma reikia realiai kažką parodyti, tada ir šitą mašiną. A, tipo, žinai, kad neapsipazorinti su tokia nuvažiausiai mineralį. Su tokia jau ne mineralį, reikia su tokia jau čia važiuoti filmuoti tada per priekį stiklą. Jo, čia, ne. Supratau, nu ką, tai pasimatysim ant kurio pusukė. Davai. Va, Vaida mašina, aš visą dieną žiūriu, kur ta Vaida mašina. O, ir mechanikai, labas vyručiai. Visą dieną žiūrėjau, kur ta Vaida mašina, tai sakau, kažkaip panašias pasisų kairių tos mašinas, Evolutionai, baltis, žali, juodi, va taip, tai va, radom pagaliau. Aš ir vėl galvoju, kad videkas bus tikrai ilgas. O, dar vienas matyt žmogus, labas. Videkas, manau, bus ilgas, nes kur eini, ten sustingi pažįstam, ten eini su Hebra pašnekėti ir visi turi ką papasakoti, tai sakau, ne tik su tuo ralio elitų, ralio gretinėlę pasišnekam, bet ir su driveriais, kurie reikiuoti važiuoja šiek tiek žemiau, bet yra tiek pat įdomus ir kartais net dar labiau įdomus už tos mūsų top driveris. Čia galima pažuoti. Ai, čia. Ai, koks žuo. Tai va čia Arnas Paliukėnas, komisaras varžybų. O čia kur rodžiau tėmo asunmo važiuoja, aš tai esu tokia. Mašinėlė, tai yra fiesta iš Mindaugo varžos dirbtuvių. Visus dominantis automobilis. Žiūrėsim, kaip tėmų seksis su šito modeliu važiuoti. Žemaitės žvirkeliais. Tėmų Suomijos ralio čempionas.
tikrai patyręs sportininkas ir manau, kad būtent jam tikrai galima patikėti testuoti kažkokią tai greitą mašiną. Labas, sveikas gyvas. Nu, aš jau spėjau užmatyti, kaip lekia ta mašinėlė. Smagiai, nu, pasakok. Nu, tai o tau patiko? Aha, patiko, man patiko. Nu, ir aišku, ir driveris, kaip sakau, žinai, ne iš Panevėžio rajoną paimtas. Darbo labai daug. Fainai, kad va komanda surinkta tokia, žinai, Lietuvoje turbūt kas yra geriausia, žinai, tai ką, bandom, žinai, kažkom tai. Visų pirma, tai reikia davažiuoti, žinai, o paskui bus aišku, kelias dar ilgas, manau, kad iki galo metų mes šią tobulinsim, nu, kaip, bet tiek kad smagu, kad viskas veikia, nieks likti nelūžta. O testiniai vairuotojai jau duos feedbacką, kas ir kaip, ar ne? Taip, tai jau čia mes visą savaitę mus kankino, jau Hebra čia net kokia turbūt porą parų nemiegoja, nes, nu, nespėjom, ten ir amortizatorius testuoti visokios ir taip toliau, išimkį dėk, visokie stabilizatoriai, nu, žinai, pro driveris yra pro driveris, tai jau čia, žinai, reikia, jau kadangi, kaip sakyt, patikė ir jam pačiam įdomu, tai jau stengiamės išnaudoti irgi per visus galus ir pasisemti iš jo patirties. Ką Janis Vorobjovas po pravažiavimo pasiūlė, patarė ar pastebėjo? Žinai, sunku turbūt Janisui dar daug ką patart, aišku, irgi turbūt pabaldėjai vienas iš profesionaliausių vairuotojų, gal ten jau tas greitis nėra kažkok tai super ekstremalus, kaip jaunimo, bet, nu, patirties bagažą mes jo atimt negalim, jam labai patiko, kažkokias smulkmenėlės, taip, be abejo, padiskutavom, toks ne, fainas buvo. Nuotykis jam iš karto sekmadienį buvo ten rally sprintas su jo ten to miražo, kur standartinė Mitsubishi pakaba. Tai pirmoji sankryžai triesiai nulekė, nes pabandė stabdyti kaip su šitam. Biškai žvelavai. Jo, tai va, tai viskas į gerą pusę, bet sakau, dar reikia vis tiek, nu, kaip sakyt, prisijaukinti. Vienas toks tai, toks truputį dar žalias molės, jei reikia, kad jau atižiūtų viskas ir tada bus gerai. Tai kaip tu sakai, čia yra toks kiek įmanoma labiau lietuviškas produktas, taip dėjot, bandėt, kuo įmanoma daugiau, ar ne? Nu, tai visi žino, tai mums sukūrėm tą savo pakabą ir, žinai, nu, tai pakaba pati nevažiuoja, tada prasideda, reikia, nu, amortizatorių, nu, aišku, amortizatoriai Martino, tada kažkokio reikia variklio, kažkokio greičio dėžės, nu, tai faktas jau greičio dėžė irgi, kaip ir aišku, žinai, su Subaru Martino, tada variklis, nu, viskas fainai su tais 1.6 čia Peugeot motorais, kur ant 5 važiuoja, bet aš galvoju, nu, jeigu tas į Afriką, pavyzdžiui, šitą mašiną parduot, tai reikia tokio motoro, kur visi žino, yra Afrika. Nu, faktas Mico motoras, žinai, nu ir va tokie va gavosi, tada ten, sakykim, kažkoks tai laidynas, nu, vėlgi rinkom, kas tos laidus gali padaryti, bet kas ir kompiuterius mokėtų suprogramuoti, taip, nu, tai va pasirinkom Andrių Kontrimą, extra racing savininką, nu, tada visokie pedalai, nu, pedalboksai lietuviški, nu, va taip ir toliau. Taip stengiamės, ko, jeigu yra profesionalus daiktas gaminamas Lietuvoj, tai jį ir panaudoti. Supratau, nu ką, tai ir labai džiugu matyti galų galę tą projektą tokį važiuojant ir greitai važiuojant. Nu, manau jo, kad mes davėsim jį tikrai pusės į konkurencingas daiktas. Nu ką, stebėsim šitą automobilį greičio ruožas. Ačiū. Iki. Kuris klausė Cėlo dainos, aš laukiu lietaus. sulaukiam ir sulaukiam, gerai. Lietas lyja, valio, nebus gal dulkių. Kad čia biškį sušlapsim su ledukais, biškį pakrapnos, tikrai nieko čia, nieko blogo nėra. Va, kaip lyja, ledais. O mes einam greituoju būdu dabar į mašiną, persinėsim serviso nuotraukas ir varysim pas Renaldą fiksuoti jo rekordą. Aišku, lietus Renaldui čia pasunkins užduoti, nes ant šlapio tą slidimą prognozuoti gal šiek tiek sunkiau. Aišku, slys lengviau, bet kadangi ir šiaip ant mini Cooperio uždėjo 15 metų senumo padangas gal, priputė po 3,5 atmosferos, ten ir taip turėtų slyst. Ten šlapio, kad nebūtų per daug. Tai va, nu tuoj pat sužinosim. Pasižiūrėkit, kas čia dedasi. Ir visas mūsų kalbos apie dulkes panašu nuės velniop, todėl kad lemba, viskas bus gerai, jeigu toks lietus čia tiek pridrekins kelius, tai čia tikrai pakaks, kad dulkių nebūtų. Teko upėlį. O čia ta instaliacija, apie kurią kalbėjau, tas automobilis, kur nusileidys iš erdvėlaivio ir įsmygęs į asfaltą. Nu ką, lietus patvarkė reikalus panašu? Viskas sutvarkyta, kaip ir sakėm, kelias banguotas, visiškai netolygiai mašina važiuoja. O jau pirmą liktai pasibandžiau, aha, jau supratau, kur te lietaus bėga viskas. Ir apskritai viskas pasikeitė, kelias
nebeprognozuojamas, porą kartų netrok. Kas čia vyksta, nebe ta mašina. Tai va, tai... Slegiuką gal numesti šiek tiek teko, ne? Dar ne. Dar ne? Galvosim, bet gal nemesim. Nes šiaip ir padangas parinktos nešlapiam sausam asfaltui. Nu tokias, dabar... aš kaip pažiūrėjau, kelintų met gamybas, tai ta prasme, jos jau senai turėjo būti utilizavim. Apie padangas aš galėsiu paskui papasakoti, žinai, atskirai ten. Žinom, kad kaina 9 eurų. Net nekainavo. Už 4. Už 4 sideriai. 35 eurai. Tobulai, važiuojat Gariūnų turgun, perkat 15 metų paižiais. Ir čiaužiat ant rankinę. Ir čiuožiat visur, jūs nebevaldomi. Teisis į stalčiuką pasidedat. Jo, jo, jo. Ne, tiesiog jūs neturit sukibimo, tai apie kokią saugumo kelyje galim kalbėti apie su tokiom padangom. O triukam būtent to vat reikia, kad slystų. O triukam tobulai, išbandžiau. Niekada nepabandai tokių padangų, nes net tiesiog nevažiuoji su tokiom. O čia reikėjo tokių padangų ir va, prašau. Nu, o žiūrėk, o pasirinkai į kurią pusę mestis, ta prasme, nes nu gali ateiti ir iš kairės, ir iš dešinės. Gali, iš tikrųjų, čia gal nėra tiek didelė skirtumo, tik tai, kad vat, kažkaip taip sugalvojau, kad šiam rekordui taip. Ateičiai vėl turiu, galbūt reiktų sekantį kokį padaryti su galu varančiu automobiliu ir pavyzdžiui, stovi čia, apeidinėja aplink tą automobilį ir įkrenti į vietą. Nu. Ir taip galima, tai turbūt paaiždikausim ir taip. Supratau. Noras čia šitą padaryti. Nu gerai, tai ką, laukiam, kol ateis 16.30 ir gal lietus to pačiu dingstai. Tai jau kaip yra, tai yra. Čia vis tiek viskas labai kardinaliai keičias, netgi kai žiūrėjo Gineso rekordo knygą, kur vyrai daro, tai ten atstiguotos, ten yra. Yra tiesiog tam skirtas vietas ir jie ten atsistigavę, tai gera dirbt. O čia, kai viskas pasikeičia ir dar lietų saulė, bangos. Jo, ir va tas upelis, pavyzdžiui, va toj vėžėje, ne, tai jisai, nu, vėžė, tai yra kelio nelygumas automatiškai, tai vėl tau sukibimo klausime. Ir ten kaip tik per tą upelį reikia pravažiuoti ir pradėti manevrą suktis ir tą pradėti daryti upelyje, tai norėčiau ant to yra, kai yra, ir nuo to tik smagiau. Supratau, gerai, ganu, tai laukiam ir matysim, kas čia gausis. Nu, bet šitą tai aš nežinau, aš tai jaučiu, jeigu kad nors pardavinėsi, aš jį nupirksiu. Sodė pasistatysi, kad... Aš net nebejoju. Sodė pasistatysi. Čia, žinai, dar ko vieno modo trūksta. Aha. Dar turbūt ateitie patobulinsim ir čia gali būt, kad įmontuosim, na, geram varikliui reikia duslintuvo, ar ne? Tai montuosim čia duslintuvą ir padarysim, kad ugnis eitų. O aš tada dar žinai ką pasidarysiu, čia kamado bono kepsninę pasistatysiu tu, ir šašlą kepsiu. Kosmosas. Čia didelis spoilerį uždėsiu. Jo, pastogė bus. O, sveiki, vriukai. Sušlapat ar sulyjat ar kaip sekės? Ir sulyjom. Sušalome. Sušalome. Sušalo. A tu turėjai ką įsipilti, aš nesušalai. 0,48. Nu gerta nalpėtkė. Ir vėl ta pati istorija. Tarp kitko, šiandien ašgi neturiu mėtinės ir lėmenės ir vėl pasiėmiau lėmenę šiandien iš nuojo. Gau vėl tą patį numerį 007. Čia ženklas. Mindė! Labas, malonu. Ir vėl tu su pukeliu, senai mačiau šitą tą pukelį. Taip, kačiukas visą laiką su manim. Dar yra kitas, kuris gyvena dar kuprinė ir bagažinė ir laukia mano šeimo aikštelė. Negyvas katinas. Ką, Mindė suplanavęs, kur leiksim? Suosim rekordą, dabar bandau suvesti tekstą ir išeiti į eterį tiesioginį ralį žemaitės žiūrovams ir fanams, kad galėtų jie pasidžiaugti tuo pačiu rekordu dabar. Gerai. Ir nereiktų laukti tavo video paskui. Oi, ta, godruoli. Godruolis. Tas, kas tiesiogiai niekada nevėluoja. Kaip testukas ant šlapio? Keista, vienu kartu važiuoja, atrodo visai rankinė nėra. Jo, jau baigęs, kitų kartą atvažiuoja užpakalius, dėjau, per toli. O kas čia? Na, turbūt, kad tos bangos ir duoda tokią savo viškį. Bet baigė atsimatuoti jau? Nu, arti, va, priekis nulin galas. Šiaip gerai. Gal, sakykim, galima būtų prisikabinti, ar ne, jau kad biški priekis vienu centimetru galėtų būti, toliau būtų smagiau. Jo, bet. Tai ką, tai dabar netrukus pradėsim jau tos bandymus rekordui. Jo. Laukiam iš tikrųjų, kur vedėjai mūsų, ar ne? Ateis Saulenis ir galėsim ateis, pradėti. Pradėsim. Tavo brangiausiai tas, kad pažinės automobilį, tai galimai pasveikti. Bet, kažką tai, garsiai tokio, o... Ir... Mes turim 4 metrus
85. 4.85. Bet tai truputį vėliau dabar dėmes jis yra naugų švyriausia. 4.85. Negadinka tas žinas mašinas. A čia, kaip sakyt, pasipoliruosit, bus gerai. Prasideda, ne? Prasideda, žinok, nu, kadangi aš su šita mašina jo važiavau ir truputėlį sudaužiau, teko nukirti, tai aš manau, jis čia bando atsilošti vienas vienas. Atsisėdami Katažinas automobilį, prieš kurį dabar suksis Renaldas, tai gal nenamuš mūsų. O, kaip gražiai. Pavo, yra. Čia klausyk, per Katažinas kasytą realiai. Super. Ar Renaldui čia, kuo, kaip sakyt, tas mažesnis atstumas, tai tau kažkur viduje toks mobilizacinis kažkoks sakytis įsijūrė? Ne tuo pirštą Andrėjau rodo. Taip tiksliau ir tiksliau. Jo, kuo mažesnis atstumas, to labiau užpakalį saugingės. 1.66. 4.66. 4.66. 4.66, nubelniškai geri skaičiai. Du rekordai pagerinti, prašom. Negali pagerinti, Renaldui Šeinauskui. Aš įmanau, kad 4.66 tas teisalinis viskaičius galima. Reikia pasilikti dar ateičiai, nereikia visko. Jo, Tomas man žadėjo, kad pagerins ir tada sakė, mes jo pasikausim visai. Kaip senas kalomisas, pabandysiu pagerinti ir tada jis galės dar kartą pagerinti. Okei, ne pasaulio, bet aš tu. Jūsų kūrėjus, realiai čia kalbės, kad patarytas nieko pasibaigti ir kad prisimintum svetingą kelmę, o mes prisimintume. Nusifilmavot, kam reikėjo? Turit realią žemėkyje, koks iškilmingas startas ir mūsų automobilį pradės važiuoti kas minutė. Tai Renaldas Šeinauskas rekordą įgalę, mes pabuvom jo liudininkais, vėliau uždėsim parašą, kad tikrai tokie atstumai, tikrai tokie pločiai ir kad tikrai pavyko. O dabar saulėje lendant iš padėbesų, lekiam į greičio ruožą. Ką tai, į pirmą šios dienos greičio ruožą važiuojam rytojaus dienos greičio ruožą, atrodo numeris 8, tik tai prieš eismą. Rytoj šitas žvirkelis bus naudojamas raliui, tik tai automobiliai atlėks iš priekio, negu mes dabar važiuojam. Tai va, tai, bet iš esmės tai tie Kelmės žvirkeliai apylinkių, tai pasakiškai, posakis ant posakio, aukštyn žemyn, viražai, žiauriai gražu. Tai va, tai mes važiuojam pačiu greičio ruožu. Į šios dienos pirmąjį greičio ruožą visai nebetoli mums čia liko. Kelias uždarytas ralio varžybams, bet koks sėdėjimas į kelią yra draudžiamas. Tai ką, atbildėjome greičio ruožą, išsirinkom tokią labai įdomią vietą. Iš po greitos tiesiosios yra dešinys posūkis šiek tiek žemyn, dešiniai yra krūmai. Gal iš vairuotojo perspektyvos šiek tiek mažai matosi, kada prasideda tas posūkis ir iš karto labai stačiai persimeta į kairį. Ir įdomumas visas tas, kad va čia yra išorė melioracijos toksai grevys, tai jeigu čia pavėlavo su stabdymu, čia išėjus per plačiai, galima nusitemti mašinai griovį. Ką atvažiuoja pasinis nulinis ekipažas, Paulius Novakas, mūsų draugelis, kur važiuoja kartu su mūsų mergino ekipaže, su žvaigždė įskaitoj pasleidis gau. O šiandien Paulius prie Subaru vairo. Ką ir Martynas Samsonas, talumoj, kokie dulkių kamoliai. Gražu. Oi, čia buvo vaizdų. Oi, čia buvo vaizdų. Tai vat, karoči, jeigu visiems prieš tai važiavusiam dulkės nuėjo pavėjui, tai Samsonas apsuko vėją. Gavom dulkio akmenų, bet bliamba kaip stipriai. Čia žiauri vidum, labai vidum pasistatė, bet išėjimas labai teisingas gavosi, nes jeigu čia labai plačiai išeisi, gali būt, kad persimesti bus sudėtinga. Tai Marčius labai gerai kiša ratą į vatą vidinį. Nu dabar Gedrelis turėtų parvažiuoti, tai žiūrėsim, kaip Gedrelis seksis. Oh.
gaunasi. Tych, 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 tych. Žiauri gražu. Gaila, bet kol kas nesulaukim ir panašu, gal ir nesulauksim Teemu Asundo, Suomijos čempioną, todėl kad rašo prie rezultatų, kad nulėkė nuo kelio. Ir ko gero pasitraukė Teemu Asundo, būtų labai gaila, pirmas greičio ruožas ir iš karto Suomijos čempioną nėra, bet ir Lino Vaškę nematėm su N5. O mes dar tik tai pirmą greičio ruožą kažkur apie vidurį, keista. Nesulaukė masų Asunmas, o Andrius sakė, žino, kas yra Asunmai. Kas yra? Tiksliau, ko nėra? Ko nėra? Nėra ratų, nėra langų, nėra durų, praktiškai tai. Nu, žodžiu, kiek matėm iš nuotraukos tokios vertikalios, blogai nufotkintas, tai taip, galo nėra, priekio nėra, prieki ratų nėra. Nu, panašu, high speed roll buvo. O tai čia naujo kuzavą nereiks Mindaugai konstruoti? Bent jau naujo kažko tai tikrai reiks. Bet tai kada jisai čia spėjo? Čia mes... Tai čia va, nu va kažkur ten. Vau. Wow. Jo. Suomijos wow. Ralio čempionas griuvo žemaitijos žvirkelį. Keturių kartų. Taip dirba Laucijos. Taip? Taip. Psykiai. Psykiai. Turgi nebūk tų gerai trasą. Taip. Gerai. Atvažiuoja Arūnas Vaičiūnas, Panevėžys mūsų sporto klubas Ekrosas. Nu, Arūnai, varyk! Varyk, tėvai, varyk, net ten varai, Arūnai, nu ką čia darai? Da, pakalbėjom, kad pirmų greičio ruožų nebus cirk. Kas čia, Arūnai? Kas čia? Nu tikrai, su vieta pataikėm, labai graži vieta, ant galo užėjo šiek toks lietus, bet nebe kliuvo mums markiai. Bet čia vietelė, tai įspūdinga, smėlė, daug gražu, saulė krenta patogiai. Žodžiu, viskas pasaka, tai dabar kažkaip greituoju būdu susimėsim nuotraukas ir važiuosim kitą greičio ruožą, jis ten apie 8 gal valandą, tai turim apie valandą laiko. Kokį 20 minučių kelio iki kitos foto vietos, tai kokių 5 minučių susitvarkyti medžiagai. Jeigu išeina, jeigu internetas leis, susikišim viską į internetą, ką padarėm ir atsinaujinsim kažkokius rezultatus tarpinius, tai va, tai greit dirbam ir važiuosim kitur. Niekur dabar nebesulaukėme, aš atsistoja Teemu Asundo, kas atsitiko, matėm tik vieną nuotrauką. Panašu, kad stogai žinojo, kas buvo, nuvažiuojam ieškot, nu, žiūrėsim. Iki mūsų va čia nedavažiavo, kur atsitikus. Jo, tai aš va matau taškas, čia va ten, visi tenai. Ir kol kas jokių žinių, kaip ten smarkiai? Nu, yra viena ta nuotrauka, nu, apie smarkiai, bet, nu, greitis apie 100 buvo, tai buvo ne tragedija. Žiūrėsim. Nu, okei. Okay. Autosportas. Autosportas. Nu va, sutiko Mindaugo varžą, tai iš pirmų lūpų, iš šito automobilio, kurį vairavo Teemu Asundo kurėjo lūpų, išgirdom
daugmaž informaciją, kiek dabar yra aišku, bet aišku, kol kas mažai. Tai va, tai, kaip sakė Mindė, autosportas. Lavons išdengtas kažkoks guli. Ne, jokauj. Tai va, tai susitvarkėm medžiagėlę, kol dėjom internetą kraut, per tą laiką atvažiavom į kitą vietą. O, ir iškart turim kliurką. O iš esmės, tai čia yra pirmo greičio ruožo paskutiniai dalyviai. Mes atvažiavom tą pačią greičio ruožą, kuris bus pirmas trečias, tai mes atvažiavom į trečią ir dabar lauksim, kol iš naujo suksis ratas, lauksim lyderių, tai va, tai einam, išsirinksim vietą, pasižiūrėsim, kaip čia atrodo tos pasienės mašinėlės iš pirmojo važiavimo. Čia jau stovi pora fotografų, reiškia gera vieta. Parėjo. Jeigu stovi Dakarins lautis, tai jaučiu gerą vietą. Kas matas, vyručiai? Nu, kai maskvičiai važiuoja, tai nelabai kas čia ir matas. Bet jeigu plūgą prikabintum, tai čia ir bulvės atin galėtum, nes matau... Ne, tai net nereikia, jau dabar gali. Jau dabar gali. Primėti, kojytę prispardė ir viskas. Išvagojo? Tai irgi. Martynas Samsonas atskambino, nuliai pravažiavo, taigi GR3 prasideda. Turėtų būti gražių vaizdų, daug smėlio, daug žvyro, kadangi čia išrausta, labai išrausta. Kils automobiliai čia dviem ratais turbūt. Atkūti saugūti. Atsisėdai ant 5 atkūtą. Priekinė šturmano pusės padanga pasiūsta, numontuota. Gaila, bet rezultato prasme, tai čia bus dovanėlė Sauliai Trapuilai. Tokia nesėkmė, neaišku, kiek čia laiko važiuoja Justas Tamašauskas su tuo numontuotu ratu, bet faktas, kad tempo tokio ant vairuojamo rato neturint oro padangoj, tai nebus baisiai didelis. Trečiojo, o paskui lauks penktas ir šeštas jau naktiniai.
Tai va, tai iš esmės kol kas viskas klojasi gerai. Pradžioj tai mes ten, kaip sakau, ne pagal planą, su nuotykiai, su įvairiom idėjom. O dabar grįžtam į grafiką daugmaž. Tai va, tai važiuojam atgal į Kelmę. Praslenkinėjam čia su ralio dalyviais. Jie iš vieno greičio ruožo finišavę važiuoja į kitą greičio ruožą. Tai šiuo atveju po trečio greičio ruožo finišo jie juda į ketvirtą greičio ruožą. Tai va, tai važiuodami tarp greičio ruožų, kaip žiūrovai, visuomet būkite budrus ir atidus, nes kai kada tie keliai kertasi, aišku, sportininkai čia nevažiuoja, sportiniu tempu jie važiuoja pagal taisyklės, na, bet vis tiek, kad netyčia neatsitiktų reikalų, tai itin dėmesingi būkit, važinėdami ralio regione. Na, o čia mes važiuojam rytojaus dienos greičio ruožų, tai patys galit puikiai pamatyti, kokie yra vingiuoti, susukti ir gražus Kelmės apylinkių žvirkeliai. Ką, užėkime dalyvių parką, muzikėlė groja, gal YouTube žutarinės neišbanins, einam, gal Gedrių pasikalbinsim, gal Marčių. Oi, kiek dulkį, Labas, Gedriu. O, labas, Tomu. Einam pašnekėti. Šnekėti. Tai, Gedriu, sakyk, kaip po tų pirmų keturių greičio ruožų, ar viskas pagal planą, ar nelabai, nes kažkaip su Evolution, su Valtim, Blums kvepuoja į nugarą. Kas čia dabar vyksta? Nelabai. Nelabai, nes pirmas, antras greičio ruožas buvo kaip ir neblogai, viskas pagal planą. Ir paskui prasidėjo nuotykiai viename iš gesinimų. Pradėjom slysti, praslydom gesinimą, tai jungiam atbulinį atgal, kad vėl grįžtumėm pagal taisyklės į trasą. Tai čia trečiame greičio ruožė toks buvo įvykis, kur praradom 10 sekundžių, o paskutinėme greičio ruožė dar ir numontavome ratą ir važiavome kokias, nežinau, 5 km su tašia padanga, tai irgi nepridėjo sekundžių, kaip sakyt. Tik jau pridėjo, bet nereikalingo. Kaip sakoma, jeigu nedulkės, tai patys nuotykių prisieškot. Jo, tai kažkaip pastinti, vat, antrą kartą važiuojantis greičio ruožai truputį sugadino nuotyką. Bet tai dar yra ko gero progų pasitaisyti. Šiandien dar du greičio ruožai daktiniai. Pačiam tau ta naktis patinka ar visgi mėliau diena? Kartais patinka, bet šiandien jaučiu, kad nepatinka šitie greičio ruožai, nes greiti, nežinomi važiuoti naktį, tai vis dėlto truputį manau, kad pasisaugosiu ir nepušinsiu maxo tak. Plius dabar kaip turim tų sekundžių prisirinkę, tai čia tik tai sau gali į koją prisišaudyti. Šiandien bandysim išgyventi, o rytoj nauja diena, nauji kaip sakys, startai. Čia iliustracijai. Kai Giedris pasakė po padangą, tai vat, iš tikrųjų su padanga vat, tokie reikalai nutiko. Tamašauskas tarp kitko matė irgi. Čia ateina mūsų ekros ekipaž. Dabar nežinau, ar velnių išrašyt, ar ranką paspausti. Yeah. Pirms greičio ruožas. Blogai. Dešinys esas. Ne, čia pirma. Tiesiai nuvarį. Tiesiai. Vos negreitai, ten toliau buvo daug melioracijas. Be scenogramas važiavam, pasimėti. Biš pamėtėt. Aš sakau, iš visi mašiną užmiršat įsidėti scenogramą. Ne, paskui antras, tai buvo gerai. Antras gerai, trečia labai gražiai pro mani pravažiavot, pasidarėt nuotrauką labai gražiai ant kairę posūkį, vienas rats ore, va taip. Tai čia atsvaram? Ant to maštraus, toksai iš miško išeini į aštrą kairį. O paskutiniam dabar, žinai, ne, kūra neužpylė. Ir atlyvas? Atlyvas. Bet finišavot? Finišavom tokį pat laiką. Ir buvom dar vieną dopį pradžioj nuskrydė ties. Ir vėl šeštą pavarą ten tiesiai. Kiek kilometrų jau teka iš laukų grįžti. Bet žinau, rezultatas tas pats lyga kaip ir. Aš mačiau, kad ten porė grupo vis tiek ten trim kažkelinti važiavo ten daug maž. Žiūrėsim, dabar einam biškį velnių nuduos. O ką naktelį pasiruošę? Važiuosim pasiruošę. Šiaip tau Arunis patink naktinį ar nelabai? Na kaip? Jeigu dopus patinka, tai nesvarbu, kad yra naktis dieną. Susišviečiat, kiek reikia. Supratau. Davai, laikykitės ant kelio. Gerai. Iki. Na, tai Ervinai, sakykite, turi greičio ruožai, jūsų ekipažas su Martynu lyderiauja ir ar patenkinti rezultatų tempus, sakykime, nes kaip Martynas deklaruoja, visada mes važiuojam savo malonumui, savo rezultatų ir panašiai. Patenkinti spaudžiam ir kol kas viskas neblogai. Dar tik tai prasidėjo varžybos, tai čia. Dar daug važiuotai čia. Internete apstu nuotraukų, kaip jūsų automobilis labai vidinę trasos dalį, kaip sakoma, pjauna, kitaip sakant. Ar čia tokia rizika visada, Martino, tokia taktika?
Ar žinot tiesiog, kur pjaut, kur nepjaut? Tiesiog stengiamės važiuoti maksimaliai, aš tai iš tikrųjų nelabai matau, kai ten pjauna ar nepjauna. Važiuojam pagal scenogramą, stengiamės. Pagal greitį taip ir gaunas, nupjaunam arba ne. Šiaip ką, Marčius patenkintas rezultatu? Kol kas kaip ir jo, Martynas galima paklausti. O, ateina ir Martynas. O, naktiniai greičio ruožai liko du, kaip pačiam naktis, tavo aišku ten skaityti lemputį, tu turėtų turbūt ne šiltą, ne šaltą, kas ten vyksta tam keli. Vis tiek naktinis kažkiek įdeda savo, bet kokiu atveju, tai visą laiką, sakykime, važiuojam susikaupę, bet naktiniai vis tiek reikalauja dar didesnės koncentracijos, nes tas kelio matomumas šiek tiek skiriasi negu dieną, tai nesvarbu, kad ten apšviečiam jį neblogai, bet naktinis turi savo žavesio, tai bandysim net leisti pedalą. Ėmėm ir sutikam Paulių Novaką. Be mergų ekipažą šį kartą vyriškai sudėti varai, ne? Jo, visiškai vyriškai. Bus čia rytoj dam ralis, tai gal jeigu šiandien bandysiu spėti, ne kažką, žiūrėsiu. Tai gal... Ne, manau, kad mašiną pasitvarkysiu ir šį kartą gal važiuosiu. Internet sužia, kaip ieško visą Lietuvą stebulės, kuo arčiau Kelmės. Kas ten buvo? Jo, noriu padėkoti visiems subaristam prisidėjusiam prie paieškų, prie remontų. Tai super greitai radom detalių, viską susirenkam ir naktinėse greičio ruožose vėl išvažiuosim. Tai tikrai žiauriai ačiū, nu, Subaru niekada nepaveda. Buvo nariai. Supratau, nes aš tai užtaginau Vaičiūną, sakau, gal ta savo zipė kažką tai turi, žinai, bet jo, aš pasiejau, bet kažkaip vis jo neradau, nes išvažiavęs, matyt, traliuoja, tai... Nu, jau dabar tik tai nesenai grįžo, tai gal jo, tu jau tai... buvai grįžęs, jis dar nežinai. Viską išsisprendėm, tai super. Jo, iš tikrųjų, tai, nu, toks nuotykis įdomus atsitiko tiesiog staigiam posūkį, pakankamai greitos tiesiosios, pilnai dingo stabdžiai. Opa. Ir pasirodo, kad kai guolis subirėjo, ratas pasitraukė ir kaladėlės iškryto, tai... O likom be stabdžių? Tai jo, likom be stabdžių, tai visą laimę, kad mes galim sauliaisti rezervą važiuoti, tai tas išgelbė, tai, nes kitaip tai... Sportiniam režime būtų reikalai. Būtumėm nurašę pilnai mašiną, tikrai. Supratau. Tai viskas kaip ir gerai, manau. Ką, užsidėti jau papildomas lempelės? Jo, va, dabar deda, viską renka, pasižiūrėsim, tikėsim. Lėksit pažaiboti. Jo, dabar jau bus smagu. Supratau. Nu ką, pasimatom vėliau. Gerai, tiki. Dėkui. Tai va, tai čia būtent pas Pauliaus Novaką Mechanics ir atėjom, kurie dabar su ta stebulytė čia vargelė turi. Jo, nukas kažkas suka. Labą dieną. Labas. Nu, Paulius sakė, reikalų privežė biškį. Čia. Kad tik tokie reikalai būtų, ne? Tokie reikalai. Žinai, perinkom varyklį. Tai su stebulyte baigta, suprantu, taip jau. Jo, va, sena stebulė, gal prašom pasivaišinti. Va, stebulyte. Čia jie oraliniu būdu, va, taip, va, padarė, va. Aha, išmušė. Jo, čia grubi ir nepadoriai vadinasi. Supratau. Nu ką, kokias mes šią žampas turim? Stiprias ir toli šešias. Kokias liustras. Blembaš kaip nori ant savo pėžą gatvinę, va tokių, arba ant koltą. Kiek toks lampodus kainuojasi lempam? O, mačiau, lietai 300 eurų. Tik tai? Su visu lampodu šitie, va? Tai čia jisai senas jau čia. Čia kastrolio laiku. Jo, čia buvo grupės. Man atrodo, reik pasidavanoti per kalėdus liustras. Vietoj kalėdų eglučių liustras, mašinai liustras. Nu ką, gerai, tai linkim nepervarti ir kad neprivežtų, čia baisiai daug darbų. Jo, ačiū. Iki. Jūs tai sakyk, pirmi keturi greičio ruožai, nuotykių mačiau turėt, bent jau trečiam važiavot su padangėlė prakbušta. Į kurią žiūrėt kamerą. Į abi. Taip, prakirtom padangą, negaliu atsakyt kur, bet galiu pasakyt vieną, kad su prakirstu ratu to greičio ruožu bandyt lėkt labai buvo sunku, tai... Gerai, kas gerai baigės, laiko gal ne tiek daug praradom, bet nu, tas rezultatas nukentėjo. O jeigu kalbant apie kur kaip, tai kažką kliūdėm. Nieko konkretaus negaliu pasakyti ant kelio. Kelmės greičio ruožai tau pažįstami, bet finišuotų ralį istoriją pas tave su Kelmė tokia įdomesnė. Liūdnoka. Kiek tai nebaigtų? Atsimenu, kai su Opeliu pradėjau važiuoti, tai turbūt... Gudžiais kuriais čia? Gal tik paskutinį sezoną buvau finišavęs ten per 10 metų važiavimo, tai taip, su Kelme, bet galbūt ne Kelmės bėda, gal technikos bėda labiau, kad esu ir su BMW finišavęs dėl pavarų dėžės gedimo, bet kaip pasakyt, tas laikas gal ateina rebildo ir jisai nebūna padarytas laiku, tai
tame gal bėda labiau, ne auras ralio, ne dėl to. Kaip sekasi kovot, nu čia aišku gal Trapuilui labiau klausimas, kaip sekasi vytis tave, nes prieš startą su Shakedown'e dar kalbėjau su Saulium Trapuila, tai sakau, bandysit pagauti, sako, bent jau įkast bandysim, apie pavijimą kalbos neina, bet... Tai kaip pasakyt, tai nežinau kaip Saulius sekasi, rezultatus tik tai matau, tam greičio ruožė Saulius 20 sekundžių įvežė, to žargoniškų mūsų bendravimų, kad kai kur ratą prakirto, toliau kaip ir gal truputį atsilieka, tai gal kažkokį irgi turėjo, bet kitas dalykas, tai mes gerą tempą, iš tikrųjų, pakankamai gerą tempą turėjom, greičio ruožėse tose gerai jaučiamės, tai gal kaip pas kitos drąsos šiek tiek pas mus daugiau. Na, tiesiniam greičio ruožės pūlius mums gerokai pribūrti, bet mes startavom patys pirmiens vėliuko, tai gal negalėjom to greitai pavažiuoti. O dabar šiek tiek tokių bedelių turim, tai spręsim, pasiruošėm viską. Ir... Nekritinės kažkokios? Ne, neturėtų būti, įtako truputį motoras, ne dirba taip, kaip norėtųsi, tai bandysim ar žvakės, ar bobinas keisti, kažkoks toks, gal kažkiek galios. Iš rezultato neatrodo, kad labai įtakoja, bet nedadirba motoro šiek tiek. Supratau. Naktiniai greičio ruožai, jų specifika ir romantika, tau ta naktis patinka ar visgi geriau diena? Man naktį. Yeah. Kai kelias apšviestas ir matau tik tai kelią, tai ten mano laikas. Man, gal, kaip pasakyt, rezultatuose tas kelta nėra jau ten toks iškus tas pranašumas, bet patinka labai ir kai tų orientyrų papildomų nėra tik tai kelias, tai nu, liuks tikrai geras. Tai va, aplėkėm serviziuką, pasikalbinam keletą driverių, top driverių, kurie kovoja po keturių greičio ruožų dėl lyderių. Arba 2D, sakykime, įskaitoje kaip Justas Tamašauskas, arba Martynas Samsonas su Giedrium Notkum absoliutkiai. O mes keliamės atgal savo prie centrą, greitai pasibaigsim su foto dalykais ir ką jau, temsta, vėsta oras, kelsimės į naktinį greičio ruožą. Bus tikrai, tikrai naktis. Fotkinti ten nefotkinsim, kadangi... Labas! Labas! Kadangi tam įrangos tinkamos, mes nedavarim fotkinimui naktį. Reikia labai specifinių dalykų ten, o filmuosimės. Tai va, tiesiog taikymu sukam čia. Dabar dar turėjau laiką sėdėdamas prie kompiuterio, pasidėliojau nuotraukas, pasidėliojau video. Šitą, kurį dabar žiūrit, pasikarpiau, pasimontavau ir žinokit, pamačiau vieną dalyką. Blemba, tiek aš turiu medžiagos, kad jau va šiuo metu yra sumontuota virš valandos. Tai žinokit, aš... Kirpsiu šio ralio apžvalgą į dvi serijas, nes nu, tik, patikėkit, rytoj laukia dar pusę ralio, dar laukia visokiausių dalykų, įvairiausių įvykių, o mes jau turim tokio ilgumo seriją, tai žinokit, manau, kad jūsų kantrybės išbandymas tai gal ir nebus, kad bus du video atskiri, nes aš juos tenksiuosi paleisti na, dvi dienos pailiui, sakykime, ar vienos dienos intervale. Kad neužsimirštų tie kelmės reikalai, bet žinokit, priešingų atveju, jeigu paleist videką ten dviejų su viršum valandas, tai čia, nežinau, čia forum cinemas reikia išsinuomoti ir ten rodyti. Popcornų pasimt, alaus kažkokią. Tai va, tai žodžiu, bus antra serija, šiandien pirmąją važiuojam pabaigti naktinius greičio ruožus, į kuriuos dabar judam. Lemama apie žukui vieną trumpą lempą perdegė priekį. Tai gal dar paskui naktį degaliniai kažkur lemputė kokią nusipirksiu, jeigu rasiu kur. Labas naktyvaldas, švieč pilnatis, ten liepsnoja laužai, o mes bandysim pasišviesti ko nors. Sveiki atvykę į naktinį ralį. Pasiruošęs, karoliukai? Vis tikė. Vis taip laukia naktinio. Žodžiu, naktinis ralis, atvarėm patį vėliausią greičio ruožą, be 10 vidurnaktis prasidės 6 greičio ruožas. Tai vat, eisim į vidinę dalį, čia esam buvę, žinom tą vietą, apžiūrėjom degančius laužus, tai dūmai eina į šoną, tai panašu, kad čia kad tokia lengva vėja ir ta dulkės neturėtų stovėti. Tai va, tai nežinau, ką aš čia jau naktį sufilminsiu, bet žinokit, man ir pačiam įdomu. Turėtų būti daug gražių blikščių, daug gražių lazerių lempų šviesų, o kai važiuos nulį, dar ir švituriukų. Tai va, tai laukiam pradžios. Va, fanai, renkasi naktinį ralį su buzonais. Čia sauga. Papa, mes persibazosim į vidų. Žiūrovai gal irgi aukščiau palipkit, nesvarbu, kad jūs už juostos, bet juosta ne siena nelabai apsaugos. Tai...
Ačiū. Tiesiog, kad ir aukščiau kažkur tai. Tomu, klausimas. Saugiau. Gerą ralę. Ačiū ir taip pat. Gerai. Žiūrėk, tu dabar per raciją girdis tave, kaip šaukia. Girdis, nieko. Tai va, žodžiu, naktinis raliukas prasideda. Einam į vidinę trasos dalį. Reikia neišspardyti objektyvų, fotoaparatų, blikščių ir visą kitą grožę. Ačiū, kad pasitraukė žiūrovai, gero žiūrėjimo ir judam toliau, netrukus bus pradėtos varžybos. Ačiū. Kol kolegos reguliuojasi blikstės, Karls buteliukai užsukė. Ką čia darai? Tiek prisistatė įrangas kamienį per kitų trikojų slip. Ne, tu buvai pastatęs ant mano... Į kopūst! Ant kojos. Tai ką, pravažiavo Katažina, nulinis automobilis ir dar po kelių nulių mes turėsim pagrindinį sportinį kanalą, tai jau bus daug veiksmo, čia Hebra prisiruošė, blikščių prisistatė, tai backstage'o čia pafilmuosim tokį, kiek čia jie visko prisirašė, tai turėtų būti toksai žiburėlių vakarėlis. Tai laukiam pagrindinį sportinį kanalą. Šiaip dulkių tai bus pakankamai normaliai. Kadangi jau dabar nulinė ekipažai pravažiavo ir dulkės stovi, vėjo per mažai visgi, tai čia kai ateis Samsonas, tai aš bijau pagalvoti, kas šitės. Ar žiūrovų kalnus gyvas? Ar laukiat Samsono? A, va toks naktinis ralis. Gedriuks praslydo stabdymą, vėlai stabdė ir gavosi į kelkraštį, bet nu prigeso, tikrai sugaišo čia nu minimum 5 sekundės, o su visais įsibėgėjimais tai ko gero ir visas 10 kainuos. Nu blemba, nu aišku, Gedrius nori atakuoti, nori vytis Vladą, nes pirmoji daly per pirmus 4 greičio ruožus Gedriukas ten prašo įsia sekundžių su užgesimai, su padanga, tai dabar nu... Tiesiog perspaudė gal šiek tiek, bet aišku, matomumas čia irgi labai sudėtingas, nes dulkės visiškai nesisklaido. Ką, laukiam toliau. Čia turbūt Emils Blums. Ant kalne esanti žiūrovai yra žiauriai maladės. Grojam zonas, viską, bet kai atvažiuoja mašina, pliup, prisukam zoną, paklauso vis mašinas, nuvažiuoja mašina, vėl įjungiam zoną. Šunuoliai. Latkevičius, mes šiandien, aš nežinau, gal 3 kartus gyrėm, nu nesveikai pagreitėjęs, atsisėdėsi tą N5 pliusą, nu kosmiškai lėkia, čia atrodo, tai vėlai stabdėsi visiškai, kaip, nu, kaip nuotkus tokio vėlumo stabdymas ir atrodo, nu tikrai pračiau aš, ne, persijungę pavarą, pasistatė, įvažiavo, išvažiavo, nu augūtis, maladės. Nu augūtis, maladės.
Saulis Trapuila čia biškį atsuka per daug, aišku, vėl vėlai stabdė, praslydo, bet ko gero Saulis Trapuila dar nežino, kad jo pagrindinis varžovas Justas Tamašauskas turi, kaip mes sakom, santechnical problem. Net nedavažiavo iki greičio ruožo starto, Justas Tamašauskas sustojo, net nestartavo greičio ruožę. Nežinau, ar Saulis Trapuila šitą žino, bet jeigu žino, tai manau, kad nereikėtų taip smarkiai rizikuoti tos pakrašius lystant. Aišku, kaip sakau, prie vairo sėdint atrodo kitaip, dar kitaip atrodo sėdint čia ant pievas ir šnekant po lempų šviesą. Tai. Bet ką, panašu, kad antras iš eilės ralis bus Justui nesėkmingas, o Sauliukui pirmo vieta šviečiasi. Na, aišku, iki ralio pabaigos dar toli, dar visą antrą dieną. Ant kiek ralio fanai, maladėts, kolonkė pasistatė iš pradžių, groja muziką, dabar žiūri on board, girdim stenogramą skaitą šturbant. Tai ką, tai panašu, kad baigėme mes pirmąją ralio dieną ir pirmąjį vaizdo įrašą tikrai negalvojau važiuodamas čia, kad tiek bus medžiagos, kad tiek prisifilmuosim, kad tiek turėsim iš ko gamint video. Ir, na, aišku, galima būtų karpyti trumpint, bet nesinori išmesti tų įdomių žmonių, tų įdomių istorijų, tų linksmų pašnekovų. Ta prasme, kiekviena detalė šitam rally yra, na, tokia sudėtinė, kad aš jau geriau padarysiu dvi dalis, negu trumpinsiu tą, ko nenorėčiau trumpinti. Tai va, tai ačiū visiems, kurie žiūrėjot pirmąją dalį. Rytoj laukia antroji ralio diena. Vėl daug reikalų, tai manau, kad ten taip pat bus ką nufilmuot. Tai ačiū visiems, kurie žiūrėjot pirmą ralį Žemaitiją dieną, pirmą dalį. Ir iki susitikimo antroj serijoje. Ačiū jums ir iki. Ate.